Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. We didn't meet our game plan right today. Coach asked us to come play physical basketball, but it was overwise. It was the friends who came out and shook us with the physicality, especially on our point guards, and we as a team didn't help them to control the pace and control our offense. And coach said a lot of right things. I don't want to say it second time, but I think those little things like 50-50 balls, we didn't get them too. So I think we need to make some adjustments, especially on a on a fighting end, because it didn't look like we're playing for Lithuania tonight. Marko, kaip treneris susitimi neangliškam komentarą, kad visai vienai banjam atrodo medijoj per video, kaip atrodė realiai pačiam, kokį įspūdį sudarė šitas žaidėjas, savo to dydžių, savo galimybę? Tikrai seniai sutikau žmogų, kuris būtų toks aukštesnis už mane, tai paliko tikrai įspūdį. Tada jo tas pasitikėjimas savim irgi palieka įspūdį. 18 metais ateina į vyro rinktinę ir jis nebijo žaisti vienas, nebijo užsimesti pat savo nuo lentos ir pabandyti dėti, ir tos visos situacijos dabar pažiūriu ir matai, kad tikrai yra tvirto charakterio krepšiniui, kūnas dar tobulėja, atrodo aukštas IQ pas žmogų, tai manau, kad bus įspūdingas žaidėjas su laiku. Po pirmo kelnio buvo minus 8 ir paskui tą antro kelnio pradžioje paties irgi sėkminga atkarpa, išprovokuota pražanga, taiklės baudas, dėjimas ir priartėjo tik iki minus 2. Kodėl tada nepavyko už tos bangos užsikabinti ir eit toliau, paties nuomonė? Sunku pasakyti, manau, kaip ir treneris kalbėjo, daug žaidėjų mums sukėlė Vambajamą, ypač tą abejonę. Tu gauni kamuolį, tu esi kaip ir laisvas, bet mes ruošimės ir visi sakė, turiu ilgas galūnės, gerai blokuoja ir tu gauni ir tu kaip ir gali mes, bet jis ten kažkur yra ir tu toks abejoji. Ir kai ateina ta antra mintis ir tu meti tą metimą, jis dažniausiai nėra taiklus, tai aš manau, tai buvo pagrindinė problema šiandien. Aišku, kitas dalykas, tai buvo tikrai prametėm daug laisvų metimų, kai kurie metimai net nelietė lanko, tai ką pats įsinešė žaidimas, kaip tokia žaidėja dar nebuvo įsitikęs tiek didesnį už patį, ką pats įsinešė iš tokio žaidimo prieš tokį aukštą ūgį pačiam asmeniškai? Gali klausimą pakartoti? Pats ką įsinešė iš tos patirties žaidimas prieš tokio dydžio žmogų? Ai, tik gaunasi, kad nežinau, jaučiausi kaip mažiukas ginantis aukštesnį žmogų. Markai, tu Viktoro matėjai ne tik iš interneto, bet ir Eurolygoje praeitą sezoną. Kuo galbūt jis labiausiai pasikeitė ir paprogresavo per tokią santykinai trumpą laiką? Manau, jo kūnas tikrai patobulėjo palyginus su praeitais metais Asvelyje. Jo žaidimo būdas yra kitoks. Manau, čia galbūt ir sistema, ir tai, kad jis didėjo labai daug pasitikėjimo Asvelyje, nebuvo to, kad jis galėtų varytis kamuolį nuo tritaškio, apžaidinėti žmogų ir mesti atsilošęs metimus. Tai pagrindė būtų tikriausiai kūnas ir tas pasitikėjimas savimis tikrai dadėjo daug. Galbūt klausimas abiem, ko gero visi po šio vakaro kalbės apie Vambanijamą, jo debutą rinktinį ir taip toliau, bet Sylvainas Francisco irgi padarė daug žalos Lietuvos rinktinį ir darė tą didžiulį postumį prancūzams. Kas galbūt nepavyko, stengiantis jį uždengti, šiaip kokį įspūdį palieka šito žaidėjo lygis? Aš manau, problema prasideda nuo to, kad trūko to fiziškumo besiginant su juo, tai ypač kai jis pradėjo varžybas lengvais metimais iš pokrepšio, tai yra ir mūsų didelių kaltė, kad mes nepadėjome mūsų mažiukam, o vėliau žaidėjas, kai įmata lengvus, vieną lengvą, kitą sunkesnį metimą iš arčiau, jam yra žymiai patogiau atakuoti iš toli ir jis gauna tos pasitikėjimo savimi ir manau, tu baudų neišnaudojimas, kai buvom nebonuose, bei fiziškumo trūkumas privedė prie to galutinio rezultato, kaip mes ir matom. Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.